Sveiki, mano vardas Saulius Jovaišas. Čia yra trečia dalis interviu su IT, na, sakykime, švelniai tariant, IT guru Arūnu Penkaičiu. Kas jisai, jūs pamatysite ir toliau, kas nematėte pirmų dviejų dalių, galite rasti pas mane profilyje LinkedIn'e arba visą interviu išgirsti, pamatyti vadovo laike. Sėkite link, ačiū. Aš turiu tau vieną revoliucinį tokį pasiūlymą. Aš manau, kad organizacijos efektyvus valdymas gali būti produktas. Tai yra, mes galvojame, kai kalbame apie agile arba apskritai apie mąstymą, vadovaujant žmonių mąstymą, mes galvojame apie būtent apie tai, kad vat, jų darbas yra užtikrinti tam tikro produkto atsiradimą, kad būtų patenkintas klientas. Na, tokia paprasta, reiškia, minties eiga. O aš vis galvoju, ir tai yra, sakau, revoliucinis pakankamai prieimas, nors nemanau, kad aš čia pats sugalvojau, aš pas ką nors garantuotai pavogiau šitą idėją, bet man jis atrodo labai įdomi. Jeigu organizacija, jos efektyvų valdymo paimtum kaip produktą, ir tada visus procesus organizacijoje, valdymo procesus, vadovavimo procesus, pastatytume būtent ant agilinio mąstymo, kuris reiškia, tu nežinai ateities, tu nežinai iki galo, kaip veiks tas galutinis produktas, tu labai nori, kad jisai veiktų gerai, to produkto klientas yra tam tikrą prasme pati organizacija. Tu supranti, reiškia, jeigu jinai veiks gerai, jinai galės funkcionuoti, jinai galės kurti ten produktus, patenkinti klientų poreikius. Nes mes turime kur problemą, mes dažnai, kad tu žinai, gerai tu sakai, visi atsakingi už švarką. Dabar sėdi žmogus, pas kurį yra 5 darbuotojai, čia va dabar žiūri į mūsų, žinai, nu jūs ten, reiškia, kaip čia, gerai gyvenantis dėdės su šitais iWatchais ant rankų. Tipo, jūs čia kažką ten būrėt. Pas mane blemba hebrai, sakai, padaryk ir jie nedaro. Tu jam sakai, tu atsakingas už švarką, o jisai sako, eik tu šikt, reiškia, ką aš reiškia, už rankovę. Ir va, kaip tą nugalėt, va, šitą va dalyką, ką pasiūlysi? Nu va, čia aš kaip visada sakau, kai pradam šnekėti, sako, lyg ir neblogai, Arūnai, čia viskas skamba per daug gerai, too good to be true, ane, tokį, ane, too good to be true, tai aš sakau, kai šitą pradėsi dėkti organizacijoje, someone will leave, someone will come. Ta prasme, kažkas išeis, kažkas liks. Yra žmonių, kurie, vėlgi mes grįžtam prie mąstysenos, kuriems yra tai tiesiog nepriimtina, kuriems klientas visada yra, nu, ten kokį nors negražų žodį dabar reikia pasakyti, ane, kuriems atsakomybė yra, ne, aš čia žinok, sagas siuvu. Tu būsi milijonierius, tai va tu prašau ir rūpinkis tuo švarku, ne? Aš atėjau sagų pasiūt, aš pasiūsiu sagą, aš išeinu namo, žiūrėsiu ten krepšinį, ten dar kažką, net nisktu man galvos, aš sagas siuvu, ne? Tai va šitoje vietoje, jeigu komanda, nu, nesiklyjuoja, tai irgi negims. Arba yra komandoje super žvaigždės, ten, kaip aš sakau, alfa patinai ir alfa patelės, ane, yra komandoje, kur sako, aš su nieko nesidalinsiu, aš esu geras tada, kada niekas to nemoka ir aš padarau taip, kad niekas negalėtų palaikyti, ane, ten išspręsti. Tai tada irgi nevažiuos. Tai čia yra didelis darbas, ne tiek, kiek jau gavus patvirtinimą iš vadovo, kad jis tokia mąstysena norėtų vesti, sakykime, visą šitą organizaciją, tada yra didelis darbas su komanda, ane, su skiepijimu jiems tam tikrų vertybių ir su bandymu lyginti ir kažkokius tai gamificationo mechanizmus mesti, kad komanda kartu laimėjus eina krepšinį žiūrėti, eina kartingais važiuoti, gauna ten kartu premijas, dalį produkto ten pelno ar ten dar kokių nors reikalų, ane, kaip tai komandai įdiegti komandiškumą, kad jie, kai eis, kaip tas karinis dalinys, užimti kažko, eis per mūšio lauką atviri, kad jie tikrai vienas kitą saugotų, kad nebūtų taip, kad eina visi atskirai, ane, ir juos visus šaudo šitoje vietoje. Bet aš sakyčiau, kad nėra viskas taip blogai, ane, šitoje vietoje, nes mes pradam galbėti, kokios generacijos žmonės dabar pas mus atsiranda. Mes kaip pradam šnekėti apie ten žmonių samdymą, žmonių pasikvietimą į organizacijas, ane, tai vienas ir mes jau nebeturim tos prabangos, kad mes susirinksim 100 CV, jeigu reikia 3 žmonių, tada 10 pasikviesim į pokalbį ir tuos 3 išsirinksim ir būsim patenkinti. Ne, visame šitame samdymo procese, jeigu mes kandidato nesudominom per pirmą kaip vadovai arba kaip personalo specialistai per pirmą kartą ar per antrą, viskas, jisai daugiau pas mus negrįš ir jis nelauks tokių, kol mes ten surinksim.
sprendimą irgi turim imti agilų ir tą žmogų tikrinti kaip proof of concept arba projektą tikrinti iš karto. Ne? Jeigu surasim kitą, nu tada jau ten tos verslo etikos klausimas ir jau tą išmesim, pasistatysim kitą vadinkim ar ne, bet esmė, kad turim irgi greitai daryti. Kita vertus, tie žmonės, kurie ateina ten šitos visos generacijos, tų paskutinių abėcėlės raidžių, ne, kurios ateina pas mus į darbą dirbti, tai pasižiūrėkime į savo dabartinius vaikus ane, arba į jaunuolius, kiek laiko jie fokusą išlaiko. Kiek laiko mes, jeigu esam tie, kurie jau tokie, vat, nu, jau pabuvę ten kažkiek ten tų metų matę, ane, tai mes suprantam, kad sukursim kažką po 5 metų, kažkas čia veiks ten, pasikeis ten valstybė ar dar kas. Jie ne, jeigu jie nepamato vertės arba prasmės per mėnesį, du, jie išeina, sako, aš ten viską išmokau, aš jau čia viską pamačiau, arba man neįdomu ir jie meta. Tai jiems reikia matyti rezultatą greitai. Jeigu jie sukūrė tą sprendimą tokį, kad sukūrė per mėnesį arba du, padavė klientas, kūrėsi vertę, jau jam įdomu, tai mes dar tą pridėsim. Tai tas pats darbo organizavimas su šitais jaunaisiais specialistais, jis yra tampa toks įtraukus, ane, kai tu juos patrauki, jie pradeda matyti greitai prasmę. Nebūtinai ten viską mato ir jeigu juos sumiksavus su tais profesionalais, kurie lyg ir norėtų dalintis. Bet iš esmės pritariu, kad didelis darbas yra didelis darbas ir didysis darbas diegiant šitą mąstyseną arba darbo stilistiką arba modelį, kaip sakai, yra būtent su žmonėmis ir su komanda, su vadovais yra apie lyderystę, ar aš pasitikiu žmonėm, ar nepasitikiu, kaip aš juos samdau, kaip organizuoju, kaip organizacija veikia, o su visais žmonėmis, kad jie būtų komanda ir arba klijuojasi arba ne. Mano iš gerųjų patirčių yra, kad aš esu, vat, kaip dirbęs su organizacijom, ne, tai komanda susiformuoja ir jeigu yra vienas tas, kuris yra freerideris vadinamas, arba jeigu paprastai sakant važiuoja vežimu ir sėdi vežimo, tam, kurį arklys traukia gale ir kojų mujuoja, nesustumė, tai jį išmeta komanda. Komanda ateina ir sako, šito žmogaus mums nereikia, nes komanda skaičiuoja, kiek jinai padarys per tam tikrą laiko vienetą, tam žmogui taip pat yra priskaičiuota, nes jis gauna atlyginimą, tik jis nedaro, visi kiti turi padaryti, kitu atveju laimi visi arba nelaimi nei vienas. Taip. Ne? Tos tokių asmenybinių tikslų jų yra daug mažiau dirbant taip, daug mažiau. Tai irgi, jeigu yra nepriimtina organizacija, kad sako, ne, mes vat, kiekvieną atskirai iš čia repikinam, išlendam, jeigu tai yra nepriimtina, tai tada irgi yra labai sudėtinga diegti tokius dalykus. Jo, va, čia, žinai, modelį priimu, darom, Sauliu. Jo, tai vat aš galvoju, žinai, jo, tai davai darom, nes aš manau, kad būtent jeigu mes taip vat galvosime apie valdymo efektyvumą kaip produktą, Taim. Tai tada tai gali padėti paskatinti vadovus imtis ir dirbti su tais žmonėmis tam tikrą kryptimi. Taim. Nes aš turiu tą iššūkį ir jau daug metų dirbu su tuo, kad vadovai, ir daug mes paleidom tą patį vadovo laiką, kuriame dabar esame, būtent tam, kad vadovai skirtų laiko savęs tobulinimui, tam, kad tai tokiu būdu suprastų, kad taip galima tobulinti ir kitus. Padedant jiems skirti laiko, o tam įmanoma daryti tik tai tuo atveju, jeigu tu pats kaip vadovas skiri laiko tam darbuotojui reguliariai, nuolat ir taip toliau. Tai kitaip sakant, per paties suvokimą mes einame prie to praktinio realizavimo. Ir čia aš galvoju, jeigu ant to uždėt antstatą, kad vis dėlto žiūrėk, jeigu mano profesija yra vadovaut žmonėm, okay? Mano profesija yra vadovas, tu profesija, kai tu esi ten projekto vadovas kažkoks, tai tuo metu tu tampi tavo profesija tampa nebe agile specialistas, nebe projektų vadovas, ne produktų kūrėjas, tu tampi vadovas, žmonių vadovas. Ta akimirka, kol tu vadovauji žmonėms, tai yra profesija. Ir dabar ta profesija bus sėkminga, aš sakau savo požiūrį šiuo atveju, tu žinai, tu galės sutikti, bet tam, kad aš ją galėčiau realizuoti, man šiais laikais, turint galvoje, kad darbuotojų nėra kartų poreikiais kitokie, fokusas dėmesio išlaikymas yra per trumpas, ką tu ir sakėjai, visą kitą, man reikia kitaip prie jų prieiti su kitokiais lūkesčiais. Aš nebegaliu prieiti prie žmogaus su lūkesčiu, kad šiandien mes susitarėm ir jisai visą likusį gyvenimą taip ir dirbs, kaip susitarėm. Tai yra neįmanoma. Jisai po mėnesio laiko sakys, aš viską išmokau vaikišį. Nu, pats išėjus, kaip sakė. Tada reiškia palauk, tai man tai turi būti normalu. Aš turiu kaip vadovas suprasti, kad tai yra normalu. Aš turiu kaip vadovas suprasti, kad, žiūrėk, man sako, o davai darom taip. O aš sakau, ne, palauk, mes dar nežinome, ar tai paeis. Taip? Todėl, kad nežinome, ar tai paeis. Davai darom. Va būtent, kad nežinom, kad tai paeis, tai davai padarom. Padarom mažą, organizuojam tuos vadinamus hakatonus ar dar kažką produkto kūrimo, organizuojam think tank grupės viduje, jeigu ta organizacija yra didesnė. Ne? Tai atnešė idėją, pabandyk ją.
Pabandom, daviau aš tau, ta prasme, aš tavim pasitikėjau ir ta prasme, tave įgalinau, pabandyk tai daryti. Ir labai svarbu, kaip ir sakiau pačioje pradžioje, ne, susivienodinti žodynus, dabar vadovauti žmonėms. Vat kas yra vadovauti žmonėms, kaip mes suprantame, ne, vat visi, tai irgi vienodinti, ne, jeigu vadovauti žmonėms yra duoti komandas, jie mano komandas išpildo, tai yra ne tai, ta prasme, tai yra tas, vat tas, kas turėtų nueiti, jeigu mes einam, jeigu aš pasitikiu savo komandą, aš turiu atitinkamų žmonės rinkti į komandą klijuoti tuos žmonės ir pasitikėti, aš jiems turiu kelti uždavinius, kurti vertę klientui ir mano organizacijai, bet ne vadovauti, taip aš jiems esu tas, kuris išleis atostogų, ten suteiks mamadienį, ne, sumokės ten atlyginimą kokį nors, suteiks ofisą, priemonės, bet tas vadovavimas, kaip mes jį supratom kažkada, jis truputėlį turi modifikuotis, jis turėtų labiau virsti į lūkesčius ir pavadinkim tą skambų žodį bendradarbiavimą, ne, to vadovo ir tada to lyderio, vat atsiranda ta tikroji lyderystė, kai čia vat pirmai sakai, Sauliau, tikroji lyderystė, kad aš bandau juos visus auginti, jie kuria vertę ir aš esu patenkintas, kad tai gali praktiškai be manęs veikti. Ne? Yra komanda atsakinga už švarką, komanda atsakinga už kelnes, komanda už akinius ar ten dar kokį nors reikalą atsakinga. Ir aš tada galiu plėsti tą visą verslą ir būrti, sugalvojau naują produktą, subūriau komandą reikalingų žmonių to produkto kūrimui ir va ta komanda tą produktą ir kurs. Ne? Ir dėlios ir važiuos. Tai tas vadovavimas iš tiesų virsta vėlgi į tą tokį žodį dažnai naudojama ir skirtingai suprantama lyderystė, ne? Bet tai virsta į lyderystę ir bendradarbiavimą, į tą vadinamą servant lyderystę, kaip čia tarnaujančią lyderystę, kad aš jums visiems padėsiu, tik jūs sukurkit produktą, patenkinkit klientą ir mes visi kartu aukime. Čia buvo trečia dalis interviu, jo tęsinį matysim po savaitės, lygiai paskutinė ketvirtą dalį, mano vardas Saulius Jovaišas, mes su Arūnu Penkaičiu tęsime pokalbį apie agile taikymą vadyboje ir vadovavime iki kitos savaitės. Sekite linką.